Labadiena, mano vardas Rita. Daug dirbu, todėl ne visada turiu laiko pažiūrėti savo mėgstamą televizijos programą ir paklausyti įdomios radijo laidos. Laimė yra televizijos ir radijo laidų prenumerata. Tai naujas būdas internete skleisti žinias ir laidas, kurias galime prenumeruoti ir žiūrėti arba klausytis tada, kai patogu. Parodysiu Jums, kaip peržiūrėti jau rodytą Lietuvos televizijos laidą. Užsukime į svetainę www.lrt.lt ir spustelėkime štai čia esančią nuorodą – archyvas. Atsivėrusiame lange paspauskime dešinėje esančią nuorodą – prenumeruoti. Nukopijuojame šią nuorodą į naršyklės adreso laukelį. Dabar matome Lietuvos televizijos laidų archyvą ir kiekvienos laidos trumpą aprašymą. Norėdami užsiprenumeruoti Lietuvos televizijos laidas, spustelkime mygtuką prenumeruoti šią informacijos santrauką. Pasirodžius lenteliai turime patvirtinti, kad tikrai norime užsiprenumeruoti Lietuvos televizijos laidas. Tam tereikia spustelėti šį mygtuką. Norėdami pamatyti prenumeruojamus įrašus, naršyklės meniu juostoje pirmiausiai pasirenkame nuorodą Rodyti, tada Explorer juostą ir spustelėjame nuorodą Informacijos santraukos. Štai matome prenumeruojamų laidų sąrašą. Taigi jau matome Lietuvos televizijos laidų archyvą. Norėdami peržiūrėti kurią nors laidą, spustelkite nuorodą esančią po laidos aprašymu. Jei norite laidą tik peržiūrėti, spustelėkite mygtuką Atidaryti, o norėdami ją išsaugoti savo kompiuteryje ir peržiūrėti vėliau, spustelėkite mygtuką Įrašyti. Pasirinkite, kur norite išsaugoti pasirinktą bylą savo kompiuteryje. Čia, jeigu pageidaujate, galite perrašyti bylos pavadinimą. Tuomet spustelėkite mygtuką Įrašyti ir laukite, kol byla bus atsiųsta. Nuleiskite svetainės langą žemyn. Darbalaukyje matote išsaugotą laidos bylą. Norėdami peržiūrėti, tiesiog spustelėkite ją 2 kartus. Štai kompiuterinis grotuvas jau rodo mėgstamą laidą. Žinote, puiku ir tai, kad atsisiųstą vaizdo klipą mes galime įkelti ir į grotuvą iPod. Tai reikia kompiuterėje turėti programą iTunes. Perkelę įrašus į grotuvą galėsite juos pažiūrėti ir perklausyti bet kur ir bet kada. Eidami gatve ar važiuodami autobusu. Radio ir televizijos laidų prenumerata – puikus būdas džiaugtis mėgstamais garso ar vaizdo įrašais. Linkiu gero klausymosi ir žiūrėjimo.